116-ųjų dviračių lenktynių Paryžius Rubė techninis automobilis paskutinį važiuojantį Evaldą Šiškevičių pavijo iki finišo likus 30 km ir kaip kitiems sportininkams liepė sustoti. Reikia sustoti. Girdi mane? Tačiau Marselio komandai atstovaujantis 29-erių lietuvis reikalavimui nepakluso. Šiškevičius trumpam sustojo, tačiau dėl techninių problemų pradurtos padangos. Ar turite atliekamą ratą? Šiškevičius čiupo ratą ir nuskubėjo jį tvirtinti prie savo dviračio. Palaikoma žiūrovų jis tęsė didvyrišką kelionę finišo link. Sunerimęs vairuotojas varžybų organizatoriams nupasakojo situaciją. Už manęs yra vilkikas su sugedusiais automobiliais. Jis nuskodė pasiimti ratą, pasikeitė ir važiuoja. Jis pakvaišęs, tikrai pakvaišęs. Jis sakė, kad baigs lenktynes. Ką tik kalbėjau telefonu. Leido palikti tave tęsti trasą vienam. Tad arba tu sustoji, arba aš tave palieku. Lietuvos dviratininkas padėkojo už informaciją ir nesiliovė minti pedalų. Lenktynių nugalėtojų tapusiam pasaulio čempionui Peteriui Saganui Šiškevičius pralaimėjo beveik valandą, o finišą pasiekė jau ištuštėjusiame treke. Lenktynės Paryžius Rubė laikomos vienomis sunkiausių pasaulyje. Net 55 km sportininkams reikia įveikti akmenimis grįstų keliu. Šiškevičius nepateko tarp klasifikuotų dviratininkų, bet jo žygdarbis sulaukė didžiulio atgarsio socialinėje erdvėje. Į sportininkų miestelį lietuvis įleistas paskutinis. Reporteris Edgaras Maslauskas.